Kuršėnų kultūros centre vyko renginys, kurio metu buvo pristatytas, parengtas ir patvirtintas kraštovaizdžio formavimo ir ekologinės būklės gerinimo Kuršėnų miesto Ventos upės slėnyje projektas. Renginyje dalyvavo savivaldybės ir kitų organizacijų atstovai, miesto gyventojai. Susirinkusiems Klaipėdos universiteto architektūros, dizaino ir dailės katedros profesorius daktaras Petras Grecevičius ir docentas daktaras Jonas Abromas pristatė Ventos upės slėnio Kuršėnuose tvarkymo kryptis. Kalbėta apie svarbių kraštovaizdžio elementų formavimą, pritaikant teritoriją visuomenės poreikiams, puoselėjant gamtinę aplinką ir prisidedant prie ekologinės būklės gerinimo ir natūralios aplinkos išsaugojimo. Pagrindinis siekis buvo Ventos upės kraštovaizdžio vaizdingumo, ekologinės būklės įvertinimo, tai kas naudinga ir išsaugoti, tai projekto pagrindinis tikslas. Ir o po to jau seka kiti elementai, tai rekreacinių poreikių tenkinimas gyventojų, tai būtent pėsčiųjų tako įrengimas su papildomais infrastruktūriniais elementais. Numatyta tvarkyti Ventos dešinės upės pakrantės teritoriją, kuri šiuo metu yra apleista, praradusi natūralią kraštovaizdžio struktūrą. Pranešėjai pristatė siūlomas ir galimas tvarkymo koncepcijas, kad teritorija būtų pritaikyma poilsiui ir laisvalaikio leidimui gamtoje, išsaugant natūralius kraštovaizdžio elementus. Profesorius daktaras Petras Grecevičius pabrėžė, kad Kuršėnai yra vienas iš nedaugelio miestų, per kurio centrinę dalį teka upė. Todėl Ventos upės slėnio kraštovaizdžio tvarkymas labai prisidėtų prie upės potencialo išnaudojimo. Mes dabar žiūrime, kiek mes galim padaryti šito projekto apimti, bet dėl kitos pusės tvarko irgi yra svarstoma, to labiau, kad tą tiltelį, kur rodėte, yra šiemet mes esam pasiplanavę lėšų techninį projektą, pasirengsim ir tą tiltelį galbūt rekonstruosim. Tai viskas yra daroma etapais, po truputį, ką jūs dabar sakote, aš manau, kad per keletą metų, per kelis etapus visą tada Ventos pakrantę susitvarkys. Ir Kuršėnų gyventojai tikrai turi suprasti, kad šitas projektas, kaip jūs sakėte, yra tikrai labai reikalingas, reikalingas tas žalias koridorius. Ir šiaip kuršėniškai turėtų džiaugtis, kad turi tokią dovaną, kaip turi Ventą vos ne pačią miesto centre, kur tikrai reikia panaudoti visam tam rekreacijai, poilsiui, pasivaikščiumui ir visą tą reikia daryti. Tai ačiū už gerą paaiškinimą, tikrai mums profesionalų nuomonė tikrai yra labai svarbi ir ačiū, kad jūs labai gražiai tą viską paaiškinote. Kraštovaizdžio formavimo ir ekologinės būklės gerinimo Kuršėnų miesto Ventos upės slėnyje projektas parengtas įgyvendinant projektą Šiaulių rajono vietovių kraštovaizdžio tvarkymas antrasis etapas. Projekto metu bus tvarkomas ir išsaugomas Kuršėnų Ventos upės slėnis, formuojami želdiniai, siekiama pievų bendrijų atkūrimo, sudaromos sąlygos jų vystymuisi ir palankioms sąlygoms augalų ir gyvūnų migracijai. Planuojama sutvarkyti 18 hektarų teritoriją, esančią Kuršėnų mieste Ventos upės slėnyje. Numatoma įrengti gruntinius ir medinius pėsčiųjų takus, suoliukus, šiukšliadėžes.